Jeigu jūs nusprendėte tęsti kelionę dėl traukinio vėlavimo 1-2 valandas, turite teisę atgauti 25% bilieto kainos. Jeigu traukinys vėluoja daugiau kaip 2 valandas, turite teisę atgauti 50% bilieto kainos. Jūsų kelionė dėl to nenuplaukia. Jei pranešama, kad traukinys vėluos bent valandą, nuo laiko nurodyto ant bilieto, galite keisti kelionės planus ir pareikalauti nedelsiant gražinti visus už bilietą sumokėtus pinigus. Jeigu dėl vėlavimo visa jūsų kelionė nebetenka prasmės, galite reikalauti grąžinti pinigus ir už tą kelio atkarpą, kurią jau nuvažiavote. Kompensacija turi būti sumokėta per 1 mėnesį nuo prašymo pateikimo. Kompensacijos negalima tikėtis, jeigu traukinys buvo atšauktas, vėlavo arba jei nespėjote persėsti kitą traukinį dėl neišvengiamų aplinkybių, pavyzdžiui, ypatingų oro sąlygų.